Futsalo lygos apžvalgą pristato Tango Print. Naujuosius metus Kauno Žalgiris pradėjo dviem pokeriais ir įtikinama pergalė prieš VIP. Benas Pietinis sužaidė 100-ąsias rungtynes Vikingų sudėtyje. Radviliškio Turbo Transfers rungtynės įvarčius mušė net 12 žaidėjų. Sveiki gyvi lietuviškos salės futbolo mylėtojai, jūsų dėmesiui pirmoji 2023 futsalo apžvalga, kurią pradėsime nuo čempiono ir čempionato lyderio Kauno Žalgirio pergalės prieš Mažeikių VIP. Prieš šią dvikovą buvo apdovanotas geriausias gruodžio mėnesio lygos žaidėjas Artūras Juchno. Užbėgant įvykiams už akių galime pažymėti, kad šios rungtynės nei pačiam Artūrui, nei jo komandai nesusiklostė skirtingai nei Kauno Žalgirio duetui, Vesliui ir Lukui Sendžikui. Jie abu pelnė po 4 įvarčius, jūsų dėmesiui Sendžiko pokeris. Žiūrovai, o štai čia buvo ir jo įvartis, dabar Vepė dar ir kamuolį perima ir dar vienas įvartis, Lukas Sendžikas taip pat prisistato ir štai taip pirmoji minutė. Vepė. Ir čia štai toks Kauno Žalgirio įvartis. Lukas Sendžikas. Būna jau šiek tiek ir atsipalaidavimų, kuomet ir varžovai tom kartais pasinaudoja, bet kol kas Žalgiris vienintelis čia šiandien naudojasi šansais. Lukas Sendžikas, aišku, dar negalime visai žudyti tos intrigos, bet jeigu Žalgiris ir toliau žais taip, šiandien gali būti daug įvarčių. Lukas Sendžikas. Pergalingai 2023-osius pradėjo ir šalies vicečempionai Jonavos Vikingai. Prieš rungtynes su Saulės kraštu Jonavos ekipos kapitonui Benui Spetiniui buvo įteikta simbolinė dovana, primenanti apie 100 sužaistų rungtynių komandoje. Šioje dvikovoje Vikingai vertėsi be savo lyderio Resto Borguno, kuris yra išvykęs į Ukrainą, tačiau mėgavosi naujoko Viktoro Kravcovo gebėjimais. Naujokų tiesa netrūko ir Saulės krašto ekipoje. Rungtynes Vikingai pradėjo įmuždami 2 sykius. Saulės kraštas rezultatą išlygino, o antrajame kelinėje per 7 minučių atkarpą aikštės šeimininkai sumušė dar 4 įvarčius ir tokiu būdu garantavo savo pergalę. Čia dabar Derindėjimas! Vladimiras Derindėjimas išveda komandą į priekį 3-2. Bando kiek ilgiau palaikyti kamuolį ir Vikingai čia smūgis ir rezultatas tampa 4-2. Maksimas Savetisianas. Spetinis ir 5-2. Atrodo, kad prakiūro. Atrodo, kad pralaužė ledus Vikingai. Savetisianas. Ir čia įvartis. Igoris Peleckis. Kol Gargždų pramogos toliau klumpa, varžovai tuo naudojasi. Gargždiškiai per paskutinės 3 rungtynes yra iškovoję vos 2 taškus, įskaitant ir dvikovą su Vilkaviškio Bruklinu. Tose rungtynėse žibėjo Igno Raštučio žvaigždė. Jis pasižymėjo 5 kartus. Perima kamuolį Ignas Raštutis, jis vienas prieš varžovų vartininką užtikrintai. Ignas dvigubina savo komandos pranašumą. 2-0. Vėl į kontrataką pabėga Bruklino futbolininkai. Gražus veiksmas, Čibirkos perdavimas Raštučiui. Rezultatas tampa 4-0. Ignas Raštutis gražiai po savimi paguldo varžovą. Įspūdingų smūgių formina hetriką. 5 be vartininko žaidžia pramogų futbolininkai. Reikia saugotis klaidų. Klaida yra Ignas Raštutis. Praktiškai per visą aikštę siunčia kamuolį tinklą. Jo 4-asis įvartis, o rezultatas jau 6-0. Dar sykį Igno Raštučio link siunčiamas kamuolys, jis vienu lietimu galvo, dar stipriau varžovų siunčia į nokautą. Vilkaviškėje nuostabi šventė, ją labiausiai padeda kurti Ignas Raštutis. Išlikimo rungtynėse tarp Panevėžio ir Širvintų VGTU Vilkų laimėjo pirmieji. Nepaisant galutinės nemažos persvaros 4-1, kova buvo itin įtempta ir iki 37 minutės. Nei viena komanda nebuvo žengusi nei vieno žingsnio pergalės link. Tos paskutinės 3 minutės panevėžiečiams garantavo 3 taškus. 10 metrų baudinys Tomas Alamanavičius prieš Ronaldo grįžo smūgis ir kamuolys tinkle. Iki dvikovos pabaigos mažiau nei 3 minutės panevėžiečiai priekyje 2-1. Eduardo vėl perima kamuolį ir nėra dar vienas smūgis. Antruoju bandymu kamuolys lekia į vartus. 4-1 triumfuoja Panevėžys. Iki dvikovos tarp Radviliškio ir Turbo Transfer šiemet dar nebuvo taip, kad per 41 rungtynių minučių pasižymėtų 12 skirtingų futbolininkų. Šiose rungtynėse buvo būtent taip, o vienintelis pasižymėjęs daugiau nei vieną kartą – Tomas Belickas. Pati dvikova prasidėjo užtikrintų vilniečių žaidimu bei įgyta 2 įvarčių persvara 2-0.
Tuomet iniciatyvą perėmė aikštės šeimininkai, jie iki pertraukos rezultatą išlygino, o po jos vieną po kitos atakos vertė įvarčiais. Esant rezultatui 2-6 savo puikią atkarpą sužaidė Turbo Transfers. Andrius Kaulinis po puikiai įžaisto kamuolio pasiuntė jį į vartus ir komandas vėl skyrė vienas įvartis. Tuomet vartininkas buvo pakeistas 5 žaidėjų, už tai teko sumokėti įvarčių į tuščius vartus. Dabar žvilgtelkime į turnyro lentelę, kurioje Kauno Žalgiris tvirtai pirmas, Jonavos Vikingai tvirtai antri, įdomi kova nusimato dėl 3, 5 ir dėl 7 vietų. Pabaigoje 3 gražiausi turo įvarčiai. Pradėkime nuo Nerijaus Volkovo apgaulingo judesio ir galingo šūvio kairė koja. Turbo Transfers neišgelbėjo ir vartosi stovėjęs jų žaidėjas. Antroje vietoje Vikingų naujokas Viktoras Kravcovas. Jis pasitaiso kamuolį ir smūgiu į tolimą į vartų kampą atidaro rungtynių su Saulės kraštų sąskaita. Na ir pirmoji vieta, kurioje praėjusios savaitės herojus Ignas Raštutis. Po savimi paguldęs varžovą, jis pasitaisė kamuolį ant dešinės ir smūgiavo taip, kad varžovų vartininkas neturėjo absoliučiai jokių galimybių. Su šiuo įvarčiu atsisveikinu iki kitos savaitės. Futzalo lygos apžvalgą pristato Tango Print.